Sveiki, šiandien mūsų studijos svečias yra Nerijus. Jis darė labai gražius karolius, Nerijus karoliukai yra, bet mane šitas žmogus džiugina savo vidumi, savo požiūriu. Turėdamas rimtas ligas, aš truputį anonsuoju, kad jūs leidžiat Nerijų ir nekalbėti apie jūs, kad serga deformuojančių reumatoidiniu poliartritu nuo 2 metų amžiaus ir begalė vaistų ir stuburas nejudantis, nesilankstantis, daugybė cheminių vaistų pasekoj, vartojimo pasekoj, neįsisavina maistinių medžiagų, kaulo ląstelės, osteoporozė vystosi ir taip toliau, bet šitas žmogus mane džiugina mano minėtų pozityvo, aš mokausi iš jo ir mano šito įrašo tikslas yra, kad kaip galima daugiau žmonių pamatytų, kad gyvenant tokiame ligotam kūne, apriboti fizinį judėjimas fizinis apribotas, galimybės apribotos ir šitas žmogus, kiek aš jį matau, visada džiugus, visada pozityvus. Nerijau, labai prašau pasakyti, ar visada tai buvo? Tai būna tų dienų tokių tamsesnių, kaip jau užgula, bet šiaip tai man tas pozityvumas, tai pas mane yra įdomis tokie, aš juos atsinešęs, tai man praktiškai biškutį lengviau tas pozityvume tame išbūti. Aš suprantu, bet jūs vis tiek buvo kažkoks tai, virsmas, jūsų buvo kažkokia duobė, galbūt emocinė, kažkada kažko pasireiškia ar kažkokio... Nežinau, ko... Tai buvę ten per gyvenime, ten tų duobių, kaip, sunkių per gyvenimą, kaip jie tai labai dažnai jau būna, bet tų duobių, bet būtent tas pozityvumas ir tu keliesi iš to ir toliau gyveni. Keliatis, kas padeda keltis, kas tikėjimas Dievu, pagalba, artimųjų parama, ar čia tiesiog kas prigimtis? Pradžioj tai draugai viską prisidėdavo, paskui, ir atėjo tie dvasiniai dalykai, tas tikėjimas į Dievą, žinai tą visą savo istoriją, ir duoda tau tokios jėgos, nes būna tokių dienų, kad labai sunku keltis, bet susikaupi. Ir tas pozityvumas, ir su draugais pasijuokė, nors ir labai sunku, bet tas, kaip sakoma, išlipi iš to savo sunkių nuotaikų, nes iš kitos pusės, kas iš to, kad atsisėdęs ten verksi visą gyvenimą, tai tik tai dar gilinsi tą problemą, čia yra, jeigu toj depresijoj būsi, tai ten kaip tik visokių ir ligų prisitrauksi, o tas su ta gera nuotaika skauda, bet tu ten išlipi, nes kai tas reumatoidinis artritas, tai jie skausmai praktiškai prilygsta onkologijai, tai skausmai yra baisuliniai, tai tas pozityvumas, tu eini juokiesi, net kartais būna namuose, tu vienas esi ir tu, nežinau, užeina tokia banga, tu vienas juokiesi tiesiog iš to savęs, su to gyvenimu ir tas pozityvumas pas mane labai išreikštas ir jisai man padeda rimtai gyventi, nes aš jeigu galiu pasidalinti šviesiai, jeigu aš būčiau įklimpęs į tas depresijas, į tą negatyvą, tai manęs jau senai būtų nebuvę, čia jau tas ligos manęs nebūtų sugriaužę tiesiog, o tas pozityvumas, tai net viduj kūne tą chemiją ir sudaro tą tokią, prisideda net prie sveikatos. Ir pačiam linksmiau, tu kaip pats linksmesnis, tai ir draugai tokie ir aplinka, mes visi pasijuokiam ir pajuokaujam, linksmiau gyventi man, pavyzdžiui. Tu tada ir apie tą ligą taip negalvojai, kada toks tą pozityvumą, nes pas mane ir draugai būdavo, į mane žiūrėdavo kaip į sveiką žmogų, mes ten kalbėdom, ten nebūdavo tokių, kad kažkokių depresijų iš viso ten ar taip, ten kažkokių ten, net nežinau, tu iš paskutiniųjų, kad tau ir taip blogai, ten
užsidedi, kaip sakoma, ir tą kaukę natūraliai linksmą ir žinai, iš tų sunkiausių situacijų, nes, nu, buvę tokių situacijų, kad, nu, nedaug dievė, jau ten tiesiog jau būna pats prie mirties ir ne vieną kartą juose buvau ir net man, net ir tos, kur mane moteris, su kuriuom dirbu, gelbėjo, tai sako, tave tiesiog, sako, net išgelbės tas pozityvumas, nes aš buvau, net pasidalinsiu, toks atsitikimas, mano hemoglobinas nukrito iki 24. Daktarai paskambino, sako, jūs įvežkit greičiau čia, nes sako, gal kokią minutę jis gali numirti, sako, nes čia, sako, jau žmogus būna negyvas, sako, praktiškai nukraujavęs, sako, jis dar, sako, ten gyvas, atvežė mane, aš ten anekdotus kaldau, žinai, tie daktarai žiūri mane, nepagauna, sako, tu savo kojom čia atėjo, sakau, savo, žinai, paima kraują, nes gal čia įvyko klaida kažkokia, nu taip, sako, 24 hemoglobinas, sako, jūs vežkite greičiau į reanimacinį, ten to kraujo donorą ten surasti, žinai, aš ten su tokiu dėkunkumu, su jumoru, ir ten kokios 4 dienos, jie sako, jau viskas tave išrašom, žinai, viskas, tai ta man hemoglobiną pakėlė iki 64 tik tai. Tai praktiškai kitus mano draugus su tokiu dar gulėdavo į ligoninę ir leisdavo mane, jau paleido iš ligoninės ir tas daktaras atėjo mane, kai paleido, sako, aš dar tokio žmogaus buvau nesutikęs, sako, tu praktiškai, sako, kaip žmogui pasako va tokią diagnozę, kad gali belia kokią minutę mirtis, jis sako, dažniausiai dasibaigia su savo baimė. Čia sako, numeris 1 su savo baimė, bet tu, sako, tau pasakėm, jis sako, su savo anekdotais, ten su savo to bariu pozityvumu, tai sako, būtent tu su savo to pozityvumu savo tą gyvybę įsigelbėjai, sako, čia net ne mes tau padėjom, sako, tu savo tiesiog, nes, nu, va, sakau. Taip, bet Nerijau, atsiprašau, bet tas pozityvumas, gera nuotaika, tai mes jį siejame su kažkokiu gerbuviu, su gyvenimu, bent jau sveikam kūne. Jūs minėjot skausmus, kurie pastovus, kurie prilygs onkologiniams skausmam. Su kažkokiu turėjimu, kažko materialaus, kažkokio buto, automobilių, šeimos, nu kažko tokio. Tai jūs nieko to neturit. Ar galiu pasakyti, kad jūs gyvenate 30 kg kūne? Taip. Kad jūs negalite atsisėsti? Jūs turite stovėti visą kadramentų ir galima pagalvoti, va taip pat žmogus kūrė grožį ir dovanoja grožį žmonėms. Tai jūsų atveju pozityvumas, tai tada su kuo siejamas, iš kur tada jis tai yra? Jisai, gal pasakyčiau, tai yra ne išoriniai kažkokie dalykai, kad ten gavai kažkokį žaisliuką, dar kažką, tai yra vidinis, tu jo nesuvaidysi. Taip. Tu jo neuždirbsi, tu jo ten kažkaip tai neperskaitęs knygos neįgysi, ten galėjai tik krūvų seminarų pozityvų, ten kas motyvuoja. Nu ne, čia tiesiog jau vidinė, jau tas yra viduje. Ir dar tą pastiprinė, kaip eina to dvasinius dalykais, nu, tau dar ten duoda to pozityvumo, nes, nu, tiesiog neįmanoma ten negauti. Taip, bet reikia norėti tais dvasiniais, reikia norėti. Viską, ką jūs sakote, reikia norėti daryti. Daug darbo aš labai daug kas to negali pasiekti, tie, kurie mes kniaukiam kartais lygioj vietoje, kažko netekia dėl smulkmenų palyginus su jumis. Tai reiškia yra pasirinkimo reikalas, noro reikalas. Taip, pasirinkimas būtent, nes tu gali negauti kažkokio žaislo ir tu gali ten, Jėzau, būti nelaimingas ten 2 mėnesius, žinai. O kitas sakysi, nu, negavau, einu, kitur gausiu, žinai, su pozityviu apdamisis, toliau eini, žinai. O čia dažniausiai taip per gyvenimą eini, tau iš žaislus atiminėjo, tu jau jaukiesi, nes, nu, taip jau toks gyvenimas ir, nu, ką. Ir kai mes pirmą kartą sutikom, aš įsiklausiau, nuo 2 metų amžiaus sergate, ar neturit nuoskaudų kažkam, kad gydytam ar kažkam, jūs sakėt, kad jokių niekam. Nu tai taip, aš kaip sužinojau tą visą savo irgi diagnozę, dėl ko mes ėjom ten į tas priežastis, gana praėjau tokį valymosi etapą ten, tos įsivalyti, tos toksinus šlakus. Ir kaip sužinojau, tai man, nu, viduje jokio nei pykčio, nei ten to, dėl ko, nu, supratau, nes vis tiek kažkaip tai suprantu tą dėsnį karmos, nu, tu kitaip negalėjo būti, jeigu tu ten būtum ne per tą gavęs, tai kažkaip kitaip vis tiek būtų atėjęs ir jeigu jau taip atėjo, tai
tas su manim ar ta liga, nu tai jinai atėjo net man kaip mokytoja. Pavyzdžiui, aš, pavyzdžiui, va toj savo lygoj, va kaip kitam jau galbūt tragedija, bet aš joje randu daug pliusų ir aš kaip save ant tiek jau esu įsinarplės ten iš daug informacijos sužinojęs, tai man čia praktiškai Dievo dovana. Nes vat žmonės galvoja, vat aš gavau lygą, na, jis ir ten jam depresija didžiausia, bet tu dabar, vat mano atveju, ten duok sveikas man kojas, ten rankas, tai aš nežinau, kur ten būtum atsidūrę, žinai, gal ten jau griautum kokį namo kampą, žinai, su perforatoriais. Nu, čia juokauju, bet esmė tu mano tema, nu, ten prisikariavęs. Tai dabar vėl ten kokiuose karuose dalyvautum, tai tau duoda kaip Dievas tokią va tą negalę, kad tu negilintum tos problemos toliau, o eitum į savo vidų, suvoktum savo klaidas, dėl to atgailautum, pasitaisytum ir gyventum normalų gyvenimą. Ir pasiruoštum sekantiems, normaliem, žinai. Įsitaisę savo klaidas, o ne taip, kad ten dijotum, Jėzau, kas čia dabar, kaip čia su manim, kas čia, kodėl. Ir kiek nors ten visus ten dievų šventus, visus, nes čia man dabar va taip. Ne. Eik, dirb, daryk, viskas sutvarkoma, net nėra tokios etiketės. Pas mane aš gyvenimą, ką minėjau, daug kartų buvo ten prie tos ir mirties, ir tie tyrimai baisiausi, bet tu keliesi, darai, jeigu tu nieko nedarysi, tingėsi, tai tu ir nugarmėsi žemyn, o tu vis tiek keliesi iš paskutiniųjų, kažką darai ir vis išlipi iš tų duobių, nes reikia daryti. Nes jei nieko nedarysi, nieko nebus. O jeigu nėra tokios etiketės tau visam gyvenimui, aš pats matau, kad ta savijauta kokia buvo kažkada, kur ten buvo pirminties, po truputėlį gerėja, iš to lipi, tai reiškia, nėra etiketės, tu gali dirbant ir išlipti iš tų ligų ir dar iš visokių nesąmonių. Čia daug dalykų gali susitvarkyti. Čia nėra taip, kad tau gavai lygą, ar ten kažkas gyvenimo problemos, tau uždėta etiketė ir tu jau nieko negali daryti. Ne, tu viską gali pasikeisti. Tik reikia daug įdėti pastangų, o įdėti labai daug, nes aš pats, kada dirbau su savim, tai būna, kad tu atsikeli, net pas mane tokie duomenys yra, dirbi 24 valandas per parą. Va taip galiu pasakyti, tu dieną atidirbai, jau galvoji vakare atsigulėjai miegot, žiūri, kad atsigulėjai, kiti darbai prasidėjo, bet jau ten tie, kur guli, visokios meditacijos, praktikos, žiūri, kad ten tu toliau kažką turi daryti. Ir tu praktiškai ten to miego minimaliai, tai tu dirbi, tu darai kažką tai. Nes tu žinai, kad darai dėl savęs, ne dėl kažko tai, bet dėl savęs. Ir tingėdamas tai niekur nebus, tai jei tingėsi, tai ką tu turėsi, niekur neturėsi, žinai. Tai ką galit palinkėti dabar mūsų klausytojams baigiant jau? Kad daugiau pozityvumo, viskas bus gerai, ką nenukabint nosies. Ir kad pozityvumas mumise, ar ne? Tai aišku. Kiekviename iš mūsų. Neieško ten išorėje kažkur ten, žinai, tavo loto bilietuose, dar kažkur aukso puode, o viskas čia, va, viduje. Čia jisai, žinai. Labai dėkui, Nerijau. Į save reikia, kai atsisuki, va ten jį pamatai dar didesnį, jisai net pats vidų juokiasi, o ten, kai ieškai kažkur išorės, jau aš iškodau, irgi ten kartais būdai ten galvoju, kad nusipirki kokį kompiuterį, nu tai gal ir pasidžiaugi ten vieną dieną, dvi. Ir viskas pasibaigė, supratai. Būna geresnių, atsiranda naujesnių kompiuterių. O čia pastoja humoras, žinai, visas gyvenimas humoras, jeigu todėl čia ateini, va kiti sako, jogai, žinai, gyvenimo žaidimas, ne, nu tai va rimtai, va tas ir yra, jeigu tu jį va taip eini, nu jisai rimtai linksmesnis, negu ten sėdė ir dėjoja ir virkšlinė, va Jėzau, koks ten nelaimingas, aš dabar, kai man ten blogai. Nėra blogai, reikia judinti subinę. Labai dėkui, Nerijau, labai dėkui už pokalbį. Labai dėkui už pokalbį. Man Nerijus tai yra iš tikrųjų gyvenimo Dievo dovana. Ir aš tikiuosi, kad mes dar susitiksim, Nerijau, ir ateityje. Tai aišku, kad susimatysim. Ir su mūsų klausytojais, žiūrovais susitiksim, tai ačiū labai. Ačiū Jums. Dėkui Jums už gerus darbus, tokius nuostabius. Ačiū Jums. Ačiū. Dėkui.